šokti prieš lietuvius tas pats kaip švilpti prieš vėją. Ir maudėm išdūrinėjom, kaip ką tik norėjom, varžovams iš baimės mums tik kelias pradėjo. Fortuna parodė jiems savo špygą daukotą, nes priešų dainelė jau kaip ir visa sudainuota. Mes čempionus visus nugalėsim, auso medalis visus sužydėsim. Mūsų nedaug, bet mes esam jėga, visas pasaulis skanduos Lietuva. Mes čempionus visus nugalėsim, auso medalis visus sužydėsim. Mūsų nedaug, bet mes esam jėga, visas pasaulis skanduos Lietuva. Nebejotinai Simas Jasaitis geriau žaidžia krepšinį negu šoka, ar ne? Bet aš manau, nepaisant to, kad Kastaneda ir Alele Papytės dainavo mes nugalėsim, jie vis tiek nenugalėjo Simo Jasaičio šokio, tiesa? Dabar labai norėčiau paklausti šitų vyrų, nes pradžioj, kai mes pasakėm, kad bus Olele Papytės, šitie vyrai labai sureagavo. Tai kas labiau patiko, ar Olele Papytės, ar Simas? Gerai, paklauskim komisijos tada jūsų nuomonės. Nu, mes aišku šį vakarą renkame Eurobasketo himną, bet geriausias klipas jau yra aiškus. Video klipas yra aiškus, bent jau kol broliai nesušoka savo partijos kokiai nors kitai dainai, mes turime geriausią video klipą. O šiaip jeigu rimtai, tai kad krepšininkai mokėtų himno žodžius, kad jiems tas himnas būtų ne vis vien, yra labai svarbu. Jūs, manau, esat matę, kai būna apšilimas prieš krepšinio varžybas, kokiai, pavyzdžiui, Japonijoje, pasaulio čempionate, ir netyčia kažkas paleidžia 3 milijonus, jie pradeda bėgti greičiau. Jie pradeda dainuoti kartu mintise ir pradeda užsivinėti toms rungtynėms. Jeigu joms užsivesti padės šitą dainą, tai bu ne jinai himnas. Norėtumėm paklausti gerbiamo Povilo nuomonės. Visada, visada. Aš vis tiek šiandien čia atėjau labai geranoriškai nusiteikęs. Va. Ir aš galiu pasakyti, graži lietuviška daina. Ir jeigu taip lems balsavimas, ji taps krepšinio himnu, tėvūnija. Tikrai Povilas geranoriškai nusiteikęs. Labai geranoriškas.